Sveiki, pristatysiu, pagrosiu, supažindinsiu su dambrelis iš Kirovo. Dambrelį iš Kirovo daryti iš nerūdijančio plieno, kriaušiniam dėklę, kai kur ten dar truputį ornamentų, bet čia nedauguma. Ir štai taip atrodo, toks dėžutė, toks instrumentas. Gražiai viskas blizga, pašlifuota. Ir praeisiu per tai, ką turiu nuo aukščiausio iki žemiausio, tai pradėsim nuo si, netgi antra oktava, le diezas, iš tikrųjų ne si, o le diezas. Šitie mažesni, paskui bus dar truputį didesnių, tai jie yra melodingesni, tinkami groti melodijom. Štai čia le. Ir tada sol. Tada fa, sol, fa. Toliau e, tai čia buvo turbūt čia f, tai tikrai D diezas dar kažkur bus, jo, po šito bus D diezas, čia e. E jau truputį žemiau jau jaučiasi, jaučiu vibraciją, žodžiu, truputėlį smilkiniuose, bet nestiprią ir neintensyvią. Čia nežinau, kaip kam patinka. Man patinka, kai nėra tos vibracijos. Kai kam kaip tik patinka, kad kažkur veikia. Toliau va, tas D diezas arba le bemolis, tai yra E bemolis. Malonus, minkštas, ale jauti vibracija, bet nu, labiau kaip masažą negu kad nu, zvimbimą. Kai einam žemyn, jie jau patruputį nebe tokie melodingi darosi, nebe taip lengva išreikšti atskirus švarius obertonus, bet garso spalvos įvairėja. Nu, vienu metu daugiau obertonų, iš vienu metu daugiau jų girdisi. Ir dabar jau einam prie šiek tiek didesnių. Čia yra kitas modelis. Tas pats kriaušės dėklas. Ir paklausom, kaip tie didesni skamba. Čia įvairesnės tos spalvos garso. Čia buvo beje do antros oktavos, o čia si jau pirmos oktavos. Žemesnės. Ir paskutinis žemiausias sol pirmos oktavos, čia irgi jausis lengvas vibracija kažkur kaukolės srity, priklauso nuo kaukolės dydžio kurioje vietoje. Man čia. Žiūrėjot visą, tai jau tikrai kažkurį išsirinksit šaunuoliai. Ačiū tiek, kreipkitės, ieškokit, dalinsimės.